daugybą iki tūkstančio mano knygos. Pasišnekėkim apie knygas. Sako, kad žaidimų knyga kainuoja 12 eurų, o knyga apie rašytojus 4 kartus daugiau. Kiek kainuoja knyga apie rašytojus? Skaičiuojame 12 eurų, dauginame iš 4, nes 4 kartus daugiau, gauname 2 x 4, 8, 4 x 1, 4. Reiškia, apie rašytojus knyga kainuoja 48 eurus. Pirmoje knygoje 72 puslapiai, antroje 4 kartus daugiau. Kiek puslapių antroje knygoje? Ir vėl dauginame, dabar jau 72. Dauginame iš 4. Pabaikite veiksmą savarankiškai, pasitikrinkite skaičiuotuvu. Papasakokit mokytojai arba draugams, kokios knygos tau patinka ir kodėl. Apskaičiuoti šitas santaugas jums reikės savarankiškai. Paimkit skaičiuotuvą, pasitikrinkite, ar gerai apskaičiavote. Knyginėje iki pietų parduotos 82 knygos. Po pietų ir vėl 4 kartus daugiau. Reiškia, ir vėl mes 82 knygas dauginame iš 4. Padėsiu dar šį kartą. 2 x 4 yra 8, 4 x 8 yra 32. Bet klausia mūsų, kiek knygų pardavė per visą dieną. Todėl mums reikės dar vieno veiksmo, kur pardavė iki pietų knygas. Ir po pietų knygas, aišku, reikės sudėti. Prie 82 pridedu 328, gaunu 10 vienas mintį, 10 ir vienas mintį, 11 vienas mintį, 4. Reiškia, kiek parduota knygų per dieną? 410. Jei ketvirtoje užduotyje prašo sudauginti užrašydamas eilutę, sudaugink, tai reikės 31 kart 6 rašyti tokiu būdu. 31 rašom 30, pridėti 1 ir tik tada dauginu iš 6. Bus 6 kart 30, 180, o 6 kart 1 yra 6. Reikia sudėti, gauname 186. Padarykite visus kitus veiksmus savarankiškai, pasitikrinkite. Dabar sako, kad stačiakampės knygyno iškabos ilgis 94, plotis 34. Prašo apskaičiuoti, koks yra iškabos perimetras. Norint apskaičiuoti perimetrą, galite rašyti įvairiai, mes darim tai yra praeitoj pamokoj, bet lengviausia dvejetą padauginti iš 94 plus 34. Galime sudėti pirmiausia veiksmą atlikti skliaustukuose, gauname, kad tai yra 128 sudėjus, ir dabar 128 dauginame iš 2. Bus 2 kart 8, 16 vienas mintį, 2 kart 2 būtų 4 vienas mintį, bus 5, 2 kart 1 yra 2, todėl atsakyme turime 256. Štai toks mūsų perimetras, nepamirškite matavimo vienetų parašyti pabaigoje. O dabar pakeisiu sąlygą ir sakysiu, kad mano anukėlė Guostė parsinešė iš bibliotekos 300 puslapių knygą ir skaitė ją 4 dienas, kasdien po 52 puslapius. Kiek puslapių mano Guostė dar liko perskaityti? Ir taip. 300 puslapių kasdien skaitau po 50 puslapių. Ir tai darau 4 dienas, todėl 52 puslapius dauginu iš 4,
Gaunu. 2 kart 4, 8, 4 kart 5, 20. Štai kiek puslapių jinai daug perskaitė. Dabar kiek dar jai liko perskaityti? Iš 300 atimų 208. Gaunu. Iš 10 atimų 82. Kadangi čia pasiskolinu, dabar ši čia liko 9, iš 9 atimų 0, 9. Ir iš 2 atimų 2, 0, nerašau. Reiškia, mano guostė liko perskaityti 92 puslapiai šaunuolė. O ko prašo 7 užduotis? Sako, apskaičiuokite skaičių trejeto ir 52 sandaugos. Reiškia, pirmas veiksmas 52 padauginti iš 3. Bei skaičių 5 ir 61 sandaugos, reiškia dar skaičiuosiu 61, dauginsiu iš 5. Ir tada, sako, raskite skirtumą. Apskaičiuosiu skirtumą, reiškia reikės atimti. Iš pirmo atimti antro atsakymo reikšmės. Gausite tai, ko prašė sąlyga. Padarykite savarankiškai. O apskaičiuojant skaitinių reiškinių reikšmės, nepamirškite veiksmų eigos. Pavyzdžiui, štai šioje eilutėje jūs pirmiausia turėsite sudauginti 91 padauginti iš 9. Ir tik tada antras veiksmas atimti iš gauto atsakymą, atimti 800. Labai lengva yra štai šita eilutė. Todėl, kad jeigu 30 dauginate iš 0, jūs visą laiką gaunate 0. Todėl iš karto galiu pasakyti, kad šitos eilutės atsakymas yra 900 ir bėgu pasitikrinimui pas gėliuką. Jau radau šį atsakymą. Taip, kad pirmą atliekate daugybą, o po to sudėti arba atimti. O riešutukų klubas uždavė štai kokį klausimą. Sako, kad knygos plotis lygus pusiai aukščio. O perimetras yra 60 cm. Ir koksgi yra aukštis? Aš geriau pažymėsiu, kad mano plotis yra x, o aukštis bus tada 2 didesnis, bus 2x. Ir kokią dabar sudarysime lygtį, jeigu žinome, kad perimetras yra 60. Jeigu visas perimetras yra 60, tai pusė perimetro būtų 30. Todėl aš galiu parašyti prie x pridėjus 2x, gaunu pusė perimetro tik tai, tai yra 30. Arba iš karto galėjo rašyti, kad jūsų 3 padaugintas iš x yra 30. Kaip man dabar surasti tą x? Jūs mintinai pasakysit, kad jeigu 3 dauginat iš 10, tikrai žinau, kad tai yra 30. Arba galėjo rašyti, kad jūsų x yra 30 padalintas iš 3. Tai yra 10. Dabar atsakykim, o koks yra knygos aukštis? Jeigu knygos aukštį mes pažymėjom 2 x, tai atsakymas uždavinio yra 2 kart 10, tai yra 20 cm. Sėkmės jums sprendžiant ir įsirašykit savo pažymėlį, kiek išsprendė teisingai uždavinių, įvertinkit save.